Rungtynės tokios buvo gana vangokos. Manau, kad, sakykime, labai pradžia mus išmušė iš vėžių ir kai kuriuose momentuose buvom labai lėtoki. Ir manau, kad paskui suteikėm varžovam biškį pasitikėjimo savimi ir trečiam, ketvirtam kelinukį netgi, sakau, pataikė iš tikrųjų labai daug sunkių metimų, nors reikia pripažinti, aišku, kad mes rungtyniavome gana prastai ir jiem leidome tai daryti. Esat tvirtai pirmi reguliariam sezone, gal dėl to kartais ta koncentracijos tokia pasireiškia? Galbūt vis dėlto sezonas yra 36 varžybos plius Eurolyga, kiekvieną varžybų, kaip sakant, nežaisi idealiai, bet norėtųsi biškį, kad kai kurie žaidėjai pajaustų tokį akcentą, kad pavyzdžiui, Eurolygoje blogai sužaidus varžybas, turėtum iš karto po 2-3 dienų turi šansą reabilituotis vietiniai lygoje, ne, ir kažkodėl taip nėra. Ar šiandien be Renaldo nieko rimto? Renaldui biškį rytoj padarysim išsamesnius tyrimus su Barcelonoje, lengvokai pažeidė, sakykim, kelį, bet vėlgi nemanau, kad tai yra kažkas rimto ir daugiau turbūt žinosime rytoj. Treneri, puolimas 95 taškų, puolime, tai čia puolime daugiau mažiau gavom tai, ką norėjom, prametėm labai daug laisvų metimų, kas irgi nėra problema. Tačiau vis dėlto tas pats pirmas kelinys vangokas mum jau, kaip sakant, nedavė jokio gynybinio ritmo, gynyboje žaidėm prastokai tikrai.